Europos taurės top 16 etape Vilniaus rytas priėmė garsiuosius svečius iš Serbijos – Belgrado Partizan ekipą. Gražiai rungtynes pradėjęs svečiai greitai sulaukė vilniečių atsako. Du tritaškius iš eilės įmetė Deividas Sirvydis. 10-5. O po Dominyko Satono tritaškio su pražanga rytas priekyje jau 10 taškų. Antrajame kelinyje dar vieną tolimą metimą pataikė Eimantas Bendžius. Rytas iš viso mačiai įmetė 9 tritaškius iš 23. Nors Partizanas kibo šeimininkams į atlapus, jų entuziazmui smūgį sudavė triuškinantis Dominyko Satono dėjimas. Jis rungtynėse iš viso surinko 21 tašką ir 28 naudingumo balus. Antroje rungtynių pusėje toliau vyrė įnirtinga kova. Partizan komandai tolimų metimų pavyko išlyginti rezultatą. Tačiau netrukus Martynas Echodas atsakė dėjimu, tapusiu bene gražiausiu rungtynėse. Ketvirtąjį kėlinį rytas pradėjo 8 taškų persvarą, bet Partizan neketino pergalės išleisti iš rankų. Visgi Dominyko Satono vedamas rytas lemiamų metų neklydo. Po paskutinius taškus ant I sudėjo Arnas Butkevičius. Vilniaus rytas 80-74 įveikė Belgrado Partizan.